Labai irgi džiaugiuosi, žinok, tavo telepatija. Šaunuolė Kad rūta. aš skanuoju kažką, sakau, man dažnai man toks, aš net jaučiu kaip kanalas, toks puf, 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 pumpuojasi. Ten nuo Pumpuojasi, to priklauso. eina Jo. ten. Na, labai gerai. Gerai, tada, mėlau, tada einam, apžiūrėksim situaciją šitos, vat, kas dabar dedas toj karštoj zonui. Ir ar iš tikrųjų čia yra blefas, ar iš tikrųjų buvo susprogdinti reaktoriai. Bet jeigu būtų susprogdinti, būtų kitokios pasekmės. 3, 2, 1. Naktinė ataka prie atominės elektrinės. Viršus susprogdintas, bet apačia tai ne. Gerai, ką reiškia viršus dabar? Aha, A, viršus stovim ant žemės ir iškyla pastatas virš. Tai tas viršus yra pasprogdintas, bet pats atominis reaktorius yra kaip ir po žemė biškiai įkištas. Tas pats tie tos visos dalelės ir tie visi esminiai dalykai, jie yra po žemė, jie nepaliesti. Na, jie reikia. Negali. Dabar klausimas tada yra kitas. Aha, analizuok dabar informaciją. Ar čia buvo iš tikrųjų Ivano ataka? Ar čia yra jų pačių suprovokuota, va, tokie žaidimukai padaryti? Man rodo, kad čia yra Ivano jau šį kartą. Jis jau dabar pradeda šaškę stumdytis savo naudai. Bet jisai su kaipgi pasakyti, su saugumo priemonėm. Jis... Ne, čia tikslo tikrai nėra, kad ta prasme pakiltų šitą visą atominę bombą į viršų ir čia visus ištaškytų dėl to, kad visiems būtų vienodos pasiekmes, jokio skirtumą. Bet čia aš kaip ir sakau, čia toks jau yra, čia jau prasideda dabar strategija, kaip atsakyti, iš pradžių lik pastumė į priekį, lik, kuris kurį paims. Iš pradžių gavosi, kad pralašinėja vienas, bet kaip sako, kas juokiasi tas, kas juokiasi paskutinis, tai dabar pradeda po biškį žvengti jau Vivanas, taip hihi jau po truputį pradeda, nes jie galvoja, kad tai paima ir dabar prasideda, jam tų reikia, čia yra esminiai dalykai, visi šitie su atominiai susiję. Ten ta jau viena, kur kad buvo kažkada sprogus jau paimta. Taip, čia, nu, dabar šita. Ir tada sekančios, ir dar į tarpus yra daug tokių paimtų, kurių mes nežinom. O. Tai vienu, jis nori uždėti tokius kupolus apsauginius ir paimti į savo apsaugą šitos objektus, taip? Į savo panaudojimą į neapsaugą. Kaip sakau, kad gaunasi, kad Ivanui grasino, ar ne, nu, kaip ir pastato jį prieš faktą, man rodo, ir grasina būtent, kad tarkim Ivano žmonės gali visi nukentėti. Tik Ivano, jeigu jis nesutiks su tom sąlygom, bet jis turi planą B ir tokį paslėptą. Ir tada tas planas B ir buvo toksai, ar ne, kad jį liktais verčia daryti, liktais čia visa ta mūsų žemė jau čia džiaugiasi, trina rankytėm, viskas jiems pavyko priversti padaryti, o jisai taip darydamas, kaip jie nori, pasidarė savo. Pragudravo. Ir va tie dalykai, ką susirenka ši čia, prasidės dabar jau biški. Matau, čia kaip sakant, ta visa mūsų šita žemelė ir viskas, kas už jūros ten į kitą pusę, pradeda jau truputį dabar sunerimti, dėl to ir pradeda tokia eiti informacija, kad visgi gali tekti pradėti aukoti ir savus. Savus tuos, dabar tu turi omeny savus tuos... Savus žmonės. Korupcinius tuos visus amerikonus, ne, apie tuos... Savus paprastus žmonės. O jeigu savus paprastus žmonės pradės aukoti, tada gali prasidėti pilietiniai karai ne tik tai toj karštoj zonoje, o ir visur kitur, nes ne visi norės eiti, va tas ir prasideda, kodėl jie nelabai tai patinka. Nes jie nenori aukoti savų, jie nori padaryti svetimom rankom. Supratau, ką tu dabar sakai scenarijų. Jie norėjo čia padaryti su rankelėm tos karštos zonos ir baltos tos šalies. Ir jie visi čia išeina sausi taip. Dabar jis juos įtraukia visus į tą pačią peklą. A, jūs užsukėta, dabar jūs traukia visus irgi šitą. Nes jeigu Ivanas buvo priverstas savo žmonės sukišti ten, kad jie mirtų. Jis priverstas, kaip pasakyti, savo norų ale tipo. Jo, tada buvo karštoji zonai, žmonės mirė paprasti kalbų, ne tas viršus, paprasti žmonės miršta jau, kaip pasakyti, irgi savo norų, kad galėtų gyventi vardant šito. Ir tada prasideda, kaip pasakyti, o Ivano žemė jau prasideda, nu, pilietinis karas, kaip ir, nes ne visi gi viską žino, prasideda vieni kanytų, nes jie irgi jau supranta. Tai jisai paimdamas visus šitus karštus taškus ir dar tų taškų būtent su tais tokiais reaktoriais ir tom paslėptom energijom tokiom,
daugiau, kurių mes net nežinom, jisai perima į rankas didesnę galią. Ir su tais dalykais jis gali turėti didesnių ginklų, didesnės energijos. Ir wow. tada prasideda mūsų žemė ir viskas, kas eina, ar ne, už jūros į ten tą pusę su visom karalienėm ir visais tais kitais. Palauk, čia labai įdomus scenarius dabar, Rūta, tai tu nori pasakyti dabar, kiek aš supratau dabar, pagal tavo analizę, ne, eterinė erdvė. Ivanas, užblokuodamas šitos pagrindinius punktus, jis sau gauna ekstra galios. Taip, taip. Taip. Supratau. Taip. Ir tada prasideda, kad turi prasidėti tas visas pilietinis karas, jau gali pasitraukti ir link mūsų, o nuo mūsų tada gali pradėti eiti irgi paprasti žmonės. O kai nuo paprasti žmonės, pats blogiausias dalykas, kai matau, kas gali nutikti, yra pilietinis karas. Ne prie, kai mes einam ne visi prieš kažką, o mes viduj pradedam draskyti. Dabar mus drasko informacija, nes nori priversti žiūrėti vieną priešą. O jeigu mes pradėsim viduj draskytis, nebėra kam kariauti. Kaip pasakyt, kaimynas kaimynui priešas, niekas nebevienyje. Visi prasideda žvėriškos taisyklės, džiungliškos. Taip, taip, taip. Bet aš nemanau, kad mes daeisim iki pilietinių karų. Ne, mes, aš irgi nematau, jeigu taip imant Lietuvą, Europą nėra tam visiškai nei pasiruošusi, nei kažką. Čia tik tais karštojoj zonai gali būti toks, kaip pasakyti, vidinė dvasia. O visa šitai mūsų vietoj mes to neturim. Mes visi susirenkam manatkis ir dingstam. Ir tada kas gaunasi, kad Ivanas laimėjo. Mm-hmm. Tai dabar visi tie NATO visokie ir ten tie europiukai ir ten tie visi bandys pradės kištis į šitas visas derybas su Ivanu ar ne? Ką jis nori pradės, dabar iš... Pradės ir nori va tos, kaip tada gaunasi, kad jie pradės kištis ir ieškoti variantų, kaip čia sustabdyti ir palikti kažkokias. Tada jau didysis žaidimas prasideda. Jau tada strateginis žaidimas, dėl to, kad dabar, aš kaip sakau, nes gaunasi, kad neužtenka vien tik tais karių, kada tu kovoti, turi eiti paprasti žmonės kovoti, jeigu tu nori laimėti, taip kaip yra karštoji zonai. O mūsų visose šitose žemėse šito dalyko nebus. Tai bus pavieniai, o karių tiek nebus. Galės ten siūsti, iš kurios nori pusės, nes visi tiesiog pradės save saugoti. Mes nesam gyvenę jau seniai labai šitoje aplinkoje, kad mes būtume pasiruošę mirti vardant kažkieno karo. Ir tokių yra labai daug žmonių viso šitai vietai. Nors ten karštojoje zonoje jie jau seniai taip gyveno. Jie jau buvo pribrendę tam, kad galėtų paukoti save paprasti žmonės. O čia tai ne. Gerai, Rūta, tai dabar žiūrėk, išvalom kiek įmanoma visą scenarijų. Tebūnėtas scenarius vis tiek su užbaiga, kad būtų viskas taikiai išspręsta, bet taikiai išspręsta, kad vis dėlto Ivanas išlaikytų tą pusiausvyrą balansą. Jisai toks jausmas, kad jisai ir laikė iki šioliai, bet kažkas jį prispaudė, tai jisai va pradėjo šitaip daryti ir tada gaunasi, kad iš tikro čia bus geriau tik tais jam, jisai perims net ne balansą, o persvarą į savo pusę. Vadinasi, tad... nebe NATO komanduos jam, o taip. Jis dopakis, ką reikia daryti. Taip, dėl to, aišku, čia ir vėl yra, čia, kaip pasakyti, tik vienas variantas iš tų, čia yra toks kaip strategija padėliota, kuri dabar yra labai stipriai dėliojama, čia turėtų pradėti įti kažkokių naujienų, visai kitokie dalykai, nes jau viršus liptis pradeda tartis, bet... Tai čia sukasi visiškai susraiktas, didelis sukasi naujom naujienom, ne? Taip, toksai sukasi naujom. Tai yra pasauliniai visai sistemai. Taip, kažkaip iš čia. Nes Ivanas nebeturi, kaip pasakyti, tolko tęsti šitą patį. Nebėra tolko, o galvojo, kad mūsų visos šitos žemės su visom, su mūsų tom visom jūrom, kad čia galės tęsti tą patį, bet jos pradeda suprasti, kad irgi nebegalės tą patį, tai bus perdedami. Nu, yra perdedami kažkokie visokie strategijos. Prasidės viskas, jo, prasidės, turbūt prasidės metalai žaisti ne tik tais pasivano to žemėje visoje, kad pradeda jį ant savęs užsidėti. Žiūriu, kad, pavyzdžiui, drakono žemė vat, šį kartą jau traukėsi. Šona užsideda, aha. Daug kas pradeda trauktis, nes pajaučia, kad čia gali kažkaip kitaip būti. Čia taip labai įdomiai, sakau, labai daug variantų, viskas dar nėra nusistovėję. Iš tikrųjų pradeda po biškį plėštis, kaip ir šnekėjom, ta trečia dimensija su ketvirta, va toks ir gaunasi, kaip pasakyti, kai kur susijungia, kai kur nesusijungia, vieni atsiplėšia, kiti labiau prilimpa, persistigavimas. Mhm. Nu kaip, jisai, kaip sakė Ivanas, sakė, kad
prieš 15 ar ten tų 12 ar 15 metų, kai buvo pasirašyta sutartis, kad NATO nesiplės, jie ne to neklausė. Nu tai jeigu tu, tai kam tada yra organizacija, kuri netlieka pasirašytų kontraktų, nevykdo. Nu tai atsiprašau, tai aš, pavyzdžiui, visiškai pilnai palaikau šitoj pusėje Ivaną. Jo, tik tais, kad jo yra tikslai irgi perimti savo pusės stipresnę, nu, va, pasidaryti stipresnių, grinai, kad prasideda žaidimas, kaip pasakyti, jo, matavimais, nes iššaukė tai, kaip pasakyti, ne jisai, ne Ivanas iššaukė, iššaukė visą šitą pusę, nes jie norėjo. Jie norėjo, kaip pasakyti, perimti visus šitus dalykus, užglaistyti senus ir perimti visus šitus į savo pusę, o tada jau visai nepasidavė, tada rado priemonių, kaip jį prispausti, bet ir vėl gavosi, kad šiuo metu jis yra pabėgęs iš to, pagal savo strategiją, iš to zonos prispaudimo. Tai labai gerai, tada džiugina mane labai gerai. Dabar žiūrėk, tos visos sankcijos ir nesąmonės, vat kiek, nes dabar žmonės labai pasipiktinė, kad per jį atsit dabar dar ir tos sankcijos. Kas tas sankcijas? Tai čia Amerika taip daro, ne? Taip, taip, taip. Bet jisai pagal savo aukso pradės visi matuotis, o dėl to tas auksas ir yra svarbus. Pradės matuotis pagal auksą, kas ką turi. Ta prasme, tos sankcijos, pasaulis uždėjo sankcijas realiai 40% pasaulio. Taip nebus. Taip, ne. Pats pasaulis tada, kuris uždėjo sankcijas visą Ivano žemę, jisai pats kentės nuo šitų sankcijų, nes jis uždėjo ne 1%, ne 2% kažkur. Nu, tai čia jau nebelogiška, čia jau vat, nu, viršina viską. Tai ne tik Ivanai, tai ir Vasilysai tą iš Čečėnijos su barzda. Tai Vasilysos net šeimos narius uždėjo. Nu, tai čia jau, čia, žinok, nu, jisai sako, čia jau viršau visko. Čia jau pasirodė, ant kiek yra diplomacija ir ką jūs sugebat. Jūs nieko nebesugebat. Aš nematau, mum gal ir sako, kad didžiulis krachas Ivano žemėj, bet nematau aš to ten didžiulio kracho. Gal kažkiek baimė veikia, paduoti, kas dar dasijungia iki mūsų informacijos. Bet šiaip Ivano žemėj vis tiek jie po savim turi daug tų visokių išteklių prasideda. Toksai, ten nauja ekonomika prasideda daug greičiau nei pas mus. No. O vis tiek reikės perėti tą kitą ekonomiką naują. Noriu netgi kažkaip, ne pagal jų ten tą planą, bet vis tiek kažkas vis tiek turės būti pokyčiai. Nu, turi sugriūti šitą santvarką. Tai ir sakau, kad čia gaunasi tokie matavimai. Tai vienas, tai kitas kaip šachmatai, tai kuris paims, kuris ką. Bet faktas vis tiek, kad šitas visas žaidimas yra daromas vardant to, kad griūna šitas dalykas. Jis nėra daromas, kad sugriūtų. Jis jau griūna, tik tais iš tų griuvėsių kiekvienas, kas puola užsiimti kažkokias dalis ir pradeda. Teritorijas, dalis, vietas, daiktus, taip. Supratau, eiktų savo, matai situaciją. Dėl to ir gaunasi, kad jau čia ir apelsinas, tas jo ruošiasi ir čia prasideda visi su metalo dalykais, nes popierius nebeturi prasmės visas nuhakinti, galima visas programas, visus ten nuliukus, kurie yra mūsų sąskaitose, galima paimti, padaryti, nuhakinti. Taip būtent, tik norėjau tavęs ir klausti, Rūta. Nu, taigi mes negalim pastatyti visos ekonomikos ar ten visų tų išteklių ar dar kažkokių bankinių sąskaitų ant kažkokios tai kompiuterinės sistemos, kurie galim nulaužti, nuhakinti arba išjungti elektrą. Nu, taip negali būti. Vis tiek kažkuom jinai turi būti padengta. Kažkoks aktyvas, kažkokia security turi būti, kažkoks tai insurance. Nu, jeigu aš turiu, pavyzdžiui, ten 10 tų koiniukų, tai tie 10 koiniukų ekvivalentiškai turi turėti kolateralą. Taip, nes, kaip, taip. Kažkokia tai sistema. Man rodo, aukso saugykla, ta prasme, sudėta, ar dar kažkas, nu, auksai, metalai, tai visai va tokie, kad ta prasme, būtų kažkoks realus dalykas, kuris kuom yra pagrįstas. Nes dabar gaunasi, kad, tarkim, aš matau, yra padėti du laitai aukso ir yra parašyta milijonas. Okay. O taip nėra, nes du laitai aukso turi būti ten, tarkim, 2000 eurų. Būtent. Taip. Ir va dėl to ir griūna tas visas dalykas, nes du laitai aukso nėra milijonas eurų ir va viskas turi sugriūti tą visą vietą. Jie bando nurašinėti ir ant šito viso reikalo, ant šitų visų karštų žemių, ant visų Ivano, ant visko šitus nuliukus nubraukinėti, bet gaunasi, kad jų šitas dalykas tiek visos pandemijos irgi nubraukinėjo nuliukus po biškį. Jie, kaip pasakyti, nes jeigu griūna sistema, griūna visos valdžios, jeigu griūna visos valdžios, griūna ir tie, kas sėdi viršui. Ir jie ir stengiasi po biškį nurašinėti, nes kai tu po biškį nurašinėji, čia kaip
Kaip darbe kokiam, ta prasme, jeigu tą valgą kelia ten po 5 eurus, tai yra tikėtina, kad tu ten dirbsi ir 10 metų. Jeigu tau paima, o ką jie padarė, jie paėmė ir pakėlė per ten 2 metus 1000 eurų, o po to mažina, nu tai irgi, kaip pasakyti, jeigu 1000 eurų numažins, išeis iš darbo visi ir nieko nebereikės, bet jeigu jie mažins po 5 eurus, tai tu gal dar irgi dirbsi 10 metų. Taip, jo, taip, jo. Tai čia jie bando visą šitą reikalą ant to suversti, bet sakau, kažkaip tai yra ištekliai gaunasi, kad net toks biškiai netaina, kad eina net gamta prieš juos. Visi tie ištekliai atsiranda ne tose vietose, kur jiems būtų naudinga. Va. Prasideda, va, toks, sakau, skilimas vis tik tas visas. Ir gaunasi, kad net pas visus, sakau, net vidiniai tie ištekliai, kas kiek turi išteklių, ir pradeda lysti tikroji vertė. Ne atrodymas, o tikrasis buvimas. Taip yra nuo kiekvieno žmogučio, taip yra ir bendriniai pasaulio visoje šitoje schemoje. Viskas, kaip pasakyti. Tai teisingai. Tai būtent. Tai dabar pagalvok, Rūta, šiandien, va čia ir dabar, tu ir aš, mes ir visi tie, kurie va, prabūdė už žmonės, supranta, mes suprantam, kad viskas buvo iliuzija. Viskas lik viena. Ir mokykloje, sakau, ir mokykloje, ir kasykloje, supranti. Ir darželį, ir darbovietėj, ir politikoje, ir moksle, ir švietime. Nu, tai viskas yra feikas. Viskas, taip, konkrečiai. Nu, dabar ir bando išlaikyti tą feiką po truputį su visais tais dalykais, kad ir labai jiems daug tos energijos, kad net reikia savus paukoti. Jie bando tas visas viršus išlaikyti, bet nebeišeina, nes vis tiek, kaip pasakyti, vanduo vis tiek teka. Nieko negaliu, kad ir kiek tu užtvankus tankai. Va, tai kai tu pagalvoji apie tokį dalyką, kad, pavyzdžiui, balta žemė Ivano yra resursai, gamtiniai resursai. Taip. O šitie va, dipsteitingai resursus padarė per žmonių trafikavimą, organų trafikavimą, sekso to trafikavimą. Supranti, per visiškai kitokią energetiką jie pasistatė savo turtus. Taip. Siaubas. Dėl to ir gaunasi, sakau, valymas, jis toksai prasideda ir jie nenori irgi daleisti to valymuose, va tokio žiauraus šiai paėmus, nesinori, kad daleistų, kad čia paimtų, tiesiog visi sužudytų atėję, dėl to gaunasi, kad po biškį bando naukoti. Labai toksai matau ir vėl kaip ir su tais badimais, vėl viskas irgi prasidės, jeigu ne per šitą pusę, tai per kitą pusę nubandys. Jie turi kokį ten, aš matau, sudėti ir kokį ten visos abėcėlės raidės tų planų, iki Ž. Jeigu ne tas, tai vienas, jeigu ne tas, tai trečias. Nes... Šitą žiūrėk dabar, identifikuok lygį tą patį prieš valandą su Edita ir Ingrida, lygį tą patį atradom, šitą virtinę, žinok, viso plano, vat grinai visas domino pas juos yra. Tai vat irgi su juom ištraukiam, trauk ir tu, nes tu tą pačią informaciją pamatėjai. Vat vienu žodžiu, anuliuojam visus šitos algoritmus, kurie palaiko šitą abėcėlę nuo A iki Z, kaip tu sakai, jų planų. Kad tie planai, dabar mes juos taip sumaišom chaosą, kad jiem tie planai galų nebesuveda, supranti? Nes jie tą grandinėlę dėjo daug metų. Taip. Ir energetiškai ją palaikė. Per burtus, per tą, per aukojimus, per visus tos ritualus, blablabla. Kišo dabar... labai protingai, aš tai matau, jie sukišo per informaciją žmonėms, žmonės palaiko, žmonės yra generatorius jų planų. Šaunolė, labai gerai pasakė. Mūsų mintį mes tiesiog, mes tokie ant tiek kieti kūrėjai, kad mes vat sukūrėm savo visas šitas nesąmonės patys, savo galvus. Tam, kad sukūrėm čia. Tas grinai yra duodamas, kaip pasakyti, duodamas nurodymas matricai atiduoti energiją šitiems jų planam, kad jie vyktų. Va taip, va, eina tokiu ratu sukištai, tokia kaip į šoną, toks specialiai. Trauk šitą sistemą, nes mes nesutinkam, nebeduodam. Nei energijos, nei minčių, nei savo kūrybos. Nieko neduodam ir anuliuojam. Nes mes išreiškiam savo valią ir mes nenorim šito jų plano. Mes niekur jau nepasirašėm ir nesiruošim toliau jo palaikyti. Bet kokių... Išsimeta, atrodo, man rodo, kaip ir matrica, kaip išsidėleitina, tarsi tas visas grinai, kaip pasakyti, tas tekmėjum, tarsi toks, gal sakysiu, net kaip virusiukas dabar paskleistėse matrica, kuris užtrikdo energijos tiekmė į šitą planą, kad jame būtų šita programa, nu, iki žaidė, atrodo, vienama, bet ir vėl, kol kas nors neatkurs, tada gaunasi, o atkūrinėje kiekvieną žmogutį savo galvoj, kuris palaiko šitą reikalą. Gerai, o jie turi planą B gerai, šitą visą grandinėlę, tą tipo domino visą grandinę gerai, at kapstį pasižiūrėk, ar yra
ar yra leveliai tie, tų planų. Nu, vat, yra vienas levelis plano, sudukinam dabar. Mes esam antram jau, kaip sakau, jau antrą perėję levelį. Dar kokie 5 yra jo leveliai. Kiekvienam leveliai dar yra po tą raidę, kaip pasiekti. Per juostas paraėjo, va. Įsivaizduojant, kiek jie čia gudriai sustigavo. Čia yra dėl to, kad turi daugiau žinių, kaip sakant. Jie per tą žinias eina ne tik tais per tus skaičiukus ar ten tą informaciją, ką matom, ten kažkokio įėję į telefoną. Žinios eina pagal energetiką, stiguojasi, kaip jie pradeda. Jie turi tokių, kaip pasakyti, gaunasi, kad yra kažkas dirba būtent ant šito reikalo, būtent sėdi ir analizuoja energetinius laukus, energetinės bangas. Netakyčiau, šumano dažnius analizuoja, kad tuos visus planus, kaip vat, užkeliam kažkokią šumano dažnį ir kažkas būtent duoda signalą, kad tik tai spultų ten ir ten tada paduoda ar didesnę cenzūrą, ar daugiau dar kažko, ar nukreipia dėmesį. Tai va, tai pas jos dirba, yra didžiuliai, didžiuliai klodai užkišti. Klodai, tai vat kviečiamės irgi didelė grupė, kviečiam ir hakerių, šviesių, prabūdusių sielų, kurie yra ir kvantinės būtybės, supranti, kurie turi informacijos iš kosmoso, ir mes sutvarkom šitą visą bezabraziją jų. Nes jie dirbo visą laiką patpolnai, o mes dabar irgi identifikavom viskas. Mes identifikavom, reiškia, jis neutralizuojasi šitas jų planas. Mes neleidžiam taip įvykti. Iš tikrųjų, netrodo va, tas toksai, kaip pasakyti, nuo apelsino to ištraukimų daugumos dalykų pradėjo tie planai, jų griūtė klodai, nes buvo būtent ten toje apelsino žemėje daug kas panaikinta iš šito reikalo, kad pradėtų sklisti informaciją. Nes, kaip pasakyti, kuo daugiau turi informacijos, tuo tu daugiau gali rinktis. Ir tada pradeda nuo to laiko, kai pradėjo jiems grivinėti, jiems viskas eina ne į tą pusę, į kurią nori. Ir tas pasiruošimas vyko visam šitam reikalui labai ilgai, bet apelsinas labai daug ką iškėlė į viršų ir tada eina jau nebegali apskaičiuoti pagal tas senas buvusias tikimybės, kaip galės elgtis, nes žmonės kai kurie pramuša visiškai kitą reikalą, negu kad jį tikėjosi. Dėl to ir dabar tokia neaiški situacija yra, kaip čia visas šitas, liktais taip staigiai prasidėjo ta situacija, bet dabar lik staigiai pasisuka į vieną pusę, staigiai į kitą pusę, jie nebeapskaičiuoja, jie susidėlioja tą visą planą ir vėl vakala kažkokios energetikos, kitas ateina ir jiems sugrūna. Nebesugeba į priekį nustatyti ėjimo, mėloji. Jie tai kaip anksčiau naudoja tą, kad ir mašiną, tą kvantinę lūpą tokį ir ką jie ten beturėtų. Jie praskaičiuoja. Bet tas lūpas man rodo prie apelsino kažkaip tai tą lūpą. Tai jeigu jisai perėmė jį, tai dabar jisai į priekį žino žingsnis, ką daryti. Man rodo prie jo. Čia dabar galvoju, nesimaišo man informacija, ne, man paduoda informacija tokia liktys, kada eina prie jo. Tarsi yra va, didžiulė tokia pogrindi kova būtent dėl tos mašinas, bet ir vėl mašina, kaip ir kiekviena mašina, apskaičiuoja tikimybės pagal tai, kas prie jos prieina, nes mes kiekvienas galim absoliučiai, mes kiekvienas realiai esam lygus, nesvarbu su kiek ten interferento ar neinterferento, bet mes visi galim vis tiek kurti. Ir kiekvienas, jeigu prieitų prie tos mašinos, kaip pasakyti, kažkas kitas, tada parodėtų dar kitas tikimybės. Tad to šitų tikimybių yra va čia belekiek bilijonų, kaip gali viskas nutikti, net ir su štais visais dalykais. Labai gerai, labai gerai. Nu tai liuks, nu tai žinok, džiugas, man labai patinka, žinok, šitas va tai... Šitą informaciją aš labai, nes, nu kaip, kitaip, kitų būdų gražiuoju per harmoniją ir meditaciją zen atsisėdus duot, neišeina. Nepasikeis. Ne, tas lygis. Čia reikia išversti paviršių, visą jovalą, putrą visą iškelti, tą putrą, nu kaip jisai sako, tą švamą visą nusausinti, ištraukti tas, kas jau tenai buvo pagrindinis veikėjas, juos demaskuoti. Du demaskuoti, kad vat, žmonija pati savo akim pamatytų. Tai manau, vat, tas, kai jo išeis kanalas, tas, žinai, nu, tas aš manau, kad ten prasidės vat, demaskavimas labai didelis. Jo, labai yra saugojama šitas reikalas ir yra ruošiamas. Man rodo, kažkaip teisa, matau dabar biškiai, kaip atrodo, kaip pakylė, kaip ir žemės, kaip yra tie skydai. Jie tokie yra kaip energetiškai vaikščiojantis. Ir pradeda tokie tarpai biškiai daryti. Mes esam tokiam visgi virsme, nes ta prasme, realiai kaip ir turi dėtis nauji skydai, bet seni dar veikia. Toks, kaip sako, praeitis jau numirė, o ateitis dar neužgimė. Taip, taip. Jo, tokiam dalykiai ir dėl to yra laukiama, kol ateis, kaip pasakyti, kad biškinu, kuris dar daugiau tų skydų, o čia kas viduj pas mus vyksta viskinu, tai yra
tai yra svarbu mums labai, bet tai labiau yra mūsų pačių transformacija. Mes patys su savo mintim dasišaukiam šitus visus reikalus. Ir nes esmė, jeigu žiūrint iš aukščiau, esmė vis tiek yra virsmas. Ir tas virsmas, jisai vis tiek vyksta. Nebesustabdomas. Nu, labai gerai. Nebestabdomas, ar ne? Taip, taip. Jisai užsisuko ir pasisuko. Toks tarsi galėjo buvo tikimybė, kad gali net neužsisukti ir toliau sukti šitame pačiame. Bet visgi pralūžo visi šitie ledai. Čia kaip buvo kažkaip toks tarpas, pamenu, kad sakėm, ką galvosim, tą turėsim. Toks atrodo kaip tarpas, kaip tokie va visi. Ir visgi žmonija visa gavosi, kad vis tik dauguma turi gerų minčių irgi viduj savo. Bet kai tik jie jas generuoja, tik tada, kai pasako. Ir kaip pasakyti, jie sugeneravo tas geras, jos užsikūrė, pradėjo eiti, o toliau nukrito į tą, kaip pasakyti, savo bezabraziją ir suka vėl tas neigiamas čia tas, anas trečias. Bet jau vesmė yra padaryta, sukasi viršui, tie tokie lankai prasidarinėje. Labai gerai, labai gerai. Nu, aišku, čia reikia laiko, supranti, nes mes fiziniai plokai. Sunki energetika čia yra, supranti, tas sunkus dar tankis, todėl reikia to laiko. Bet vat eterinė erdvė, tu gali į priekį va šiek tiek pažiūrėti, tu gali ir ten išjausti ten tą ir tą. Nu, viskas, inercija užsisukus, visio nieko nebebus. Virsmas, kaip tu sakai, o čia labai svarbus dalykas energijai, virsmas. Dabar tik tai laikyti frontą su šviesiom mintim, su šviesiais protais, iš širdies norėti geresnio gyvenimo, pasitikėti ir, sakau, išlikti kaip uola. Stipriais, šviesiais. Įsidžeminti. Nebėgti kaip vėliavos. Pasakėtas, bėgam. Nu, taip neturi būti. Tokia, man rodo, ta meilė, tokia atrodo tokia kaip lašelis, man, aš nežinau, susisuka taip įdomiai, ne šviesuliukas, net mūsų, ne saulės spinduliukas, o toks kaip tyras, toks lašelis susisuka va to, ta prasme, nepamiršti to savo tyrumo, kodėl mes mylime, ar mes mylime dėl to, kad mums tai pasakė mylėti, ir iš tikrųjų, tu kai jauti tą tikrą tą jausmą atskirti, pradėti atsiskirti tus visus dalykus, tokie kaip pradeda atsiskirinėti. Labai gerai, šaunuolė, viskas rūta, liuks, tada ir tokia gera nata ir pabaigėm dabar kol kas, nu labai fainiai, te būna dangus šviesus, žydras, aha, ir kad taika ir tiesa, viskas, harmonija ir meilė ir sveikata, mes užsakymus tokius dedam ir viskas jie turi taip ir būt padaryti, ir nesileidžiam nusileisti provokacijas, visi. Gerai, išsivalyk visą savo informacinį lauką, užsidėk apsaugas. Labai šauni hipnozė. Čia nuskaitai. Prisipylik savęs energijos. Pakelk dažnius visus. Grįžti pailsėjusi. Atsiregeneravusi. Pilna energijos. Užsidėdė apsaugas. Trys. Uždarai visus langus. Išeini iš visų erdvių. Grįžti čia ir dabar. Iš kur aš su tavim kalbu? Du, užsidedė apsaugas, atsijungino visko. Vienas. Atmerk akis, nu šaunuolė rūta, jėga, labai gerai. Iš tavęs apsaugas nusikaruosinu. Niekad nematydavau tokių. Biški tokios šestresnės buvo, tai matyti. Jo. Buvo reikai. Gerai.